Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Esu Edgaras Jančiukas, publikuoju visą informaciją Facebook puslapyje, taip pat teisėjauju krepšinio varžybose mūsų lygoje, kurios yra pagrindinis vadovas vyr teisėjas Arūnas Sibulskas. Taip pat žaidžiu už komandą Alytaus kolegiją. Dabar vyksta finalinis ketvirtas. Dėl trečios vietos žaidėme Kasper Alytaus kolegiją. Dėja, bet nepavyko mums iškovoti pergalės ir sveikinu Kas komandą, puikų žaidimą pademonstravus ir iškovojus bronzos medalius. Dabar vyksta finalas tarp Ekstos ir Anders Rep komandų. Tai vat būsiu už gražų krepšinį, bet žinoma, kadangi daugumą draugų žaidžia už Ekstros komandą, palaikysiu Ekstros komandą labiau, šiek tiek, minimaliai. Ir tiesiog mūsų lyga populiarėja. Prieš 2 metus pradėjome kelti informaciją Facebook puslapyje. Buvo 200 laikų vadinamų, paspaudimų patinka. Ir per 2 metus jie išaugo iki 1000, tad manau visos nuotraukos, visa keliama informacija, rezultatai yra puikus dalykas, prieinamas kiekvienam žmogui ir tai yra lengviau domėtis visą lygą. Taip pat, kas yra mane nustebinę šį sezoną, tai yra komandų pajėgumas, jis yra apylygos. Lanksti linija taip pat labai nustebinusi, nes žaidžia ne pirmi metai ir jie su kiekvienais metais stiprėja. Šiandien šiemet iki finalinio ketvirto trūko labai nedaug, bet dėja pralošė Alytaus kolegijai. Toliau Lazdijų komanda taip pat nustebinusi, pradžioje sezono atrodė silpnokai, bet eigoje įsibėgėjo ir taip pat mažai trūko iki finalinio ketvirto. Žinoma, džiaugiamės trečia vieta, bet finale labiau norėjom žaisti. Ką padarysi, nepasisekė pusfinalis. Kitais metais tikimės atsigriepsim. Krepšinis, kaip ir visoje Lietuvoje, yra populiariausias ir kariuomeniai, bet šiuo metu pas mus rinktiniai ir futbolas atgimsta. Šiuo momentu ir kariuomenės čempionate išėjom į finalinį ketvirtą ir futbolo, ir krepšinio. Komandos tobulėja ir tobulėja, kuo toliau tuo rodo gražesnį žaidimą. Šiemet žaidžia Simno komanda, taip pat žaidžia Lazdijai. Nustebino gal labiausia Lazdijai, komanda labai sustiprėjus, bet atkrintamosiose varžybose žaidė prieš labai stiprų varžovą Kas komandą, kuri šiemet užėmė 3. vietą. Sakyčiau, kad taip suvedė ir į didįjį ketvirtą nepateko. Visos kitos komandos su kiekvienais metais tobulėja ir tobulėja. Vyksta finalinės rungtynės, kaip manote, vis tik spėtumėte, kas taps čempionais ar Ekstra, kuri beldžiasi trečias kartas nevėluos, ar vis tik kova vyks iki galo? Aš galvoju, kad kova vyks tikrai iki galo, nes suprognozuoti labai sunku. Tiek viena, tiek ir kita komanda esu jau patyrus ir pernai abi komandos susitiko finale. Kaip žinome, pernai laimėjo 1. vietą Renders. Šiemet parodys, liko 2 kėlinukai, o gal dar daugiau, jeigu bus pratesimas. Klausimas apie žaidėjų pajėgumą. Tai yra lyga, kurioje galima pamatyti ir profesionaliom komandom, kas apsiklausnavo, jūs stipresnis, gali sugrįžti bent jau RKL, MKL. Galbūt čia yra žaidėjų, kurie galėtų žaisti, būti atrasti ir profesionalių lygų. Kaip ir kiekvienais metais, vienas žaidėjas gali žaisti iš stipriausių lygų. Iš LKL, iš RKL, iš NKL. Ir kaip žinote, prieš 2 metus žaidė dabartinis Lietuvos ryto žaidėjas Lapeta. Jis tapo Alytaus miesto čempionu. Dabar atstovau Lietuvos rytui ir nei vienai komandai padėti negali. Talentų, kurie eitų iš šitos lygos ir atsirastų aukštesnėse, yra? Matos, tikrai yra labai daug. Yra jaunimo, o ypač Ekstra komandoje, kurie tikrai gali tobulėti ir tobulėti. Komanda žaidžia jau 4 metus, 3 metai buvo finale, šie yra 3 metai.
pirmus du kartus tenkinomės sidabru, nu, nesitenkinom, todėl dalyvavom šiais metais ir dabar auksas yra kaip niekad saldus. Ką vis tik jaunai komandai reiškia trečias kartas nemeluoja, turint mintį, kad nurungėt ne bet ką, o čempionus? Nu, ta jauna komanda gal pagal amžių, bet tiek krepšinio suvokimų praėjo daug, esam krepšinio mokyklų, tarpusavį suprantam, nes daug metų kartu žaidžiam, taigi mes jau gan brandų žaidimą, kaip savo amžiaus demonstruojam. Ir manau, šiais metais tikrai buvom stipriausi šioje lygoje. Jūsų nugarų užrašyta 3 daugiau nei 2, ar tai reiškia, kad trečias kartas nemeluoja, ar du kartai buvo tai repeticija? Ne, tai reiškia, kad tritaškis yra geriau negu dvitaškis. Ir mūsų toks devizas nuo pat pradėjus žaisti šioje komandoje, kad geriau 3 taškai negu dvitaškis. Ką įskirtumėt iš savo komandos, kas vis tik prisidėjo daugiausia, ar vis tik komandinė jėga jūsų noras nugalėti? Turbūt komandinė gynyba viską lemia, kas šiandien irgi matėm labai gerai gynėmės prieš varžovų aukštą ūgius ir individualus meistriškumas, tiek Edgaras Švelginas, tiek Martynas Beržanskas yra individualiai stipresni, o mes tiesiog tokie kaip pagalbininkai, kurie padeda jiems atsiskleisti gražiausiam spalvom. Ekstra yra kažkas daugiau. Kas laukia toliau? Nu, gavome kvietimą varžytis tarp apskričių, Druskininkų, Lazdijų, Alitaus ir Simno. Taigi turbūt dalyvausime ir sieksime ten pergalį. Sėkmės. Ačiū. Oh!